Labą dieną, bet Seif Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Į jūsų ekranus vėl beldžiasi nacionalinio čempionato kovos ir šiandien. Čia, Kėdainių arenoje susitinka Kėdainių Nevėžio krepšininkai, jie priima Alytaus Dzūkijos. Mačą atkovoja Dzūkai, kai tuo tarpu Nevėžis yra savo ruoštų viena prasčiausiai, kovojant dėl kamuolių. Galvoja apie metimą iš tolimesnio nuotolio, 3 sekundės lieka Nevėžio atakai, Herstas. Na, nieko čia nesukūrė, galima sakyti, Nevėžis šios atakos. Vidurio puolėjas, 4 sekundės vėl lieka Nevėžio atakai ir vėl reikia atlikti sudėtingą metimą individualiais veiksmais susikūrus bent minimalią. Išrikiuotės Matas Jogėlą šio sezono metu, dabar būtent jis atakuoja krepšį iš toli ir pataiko Matas. 10-10, Matas jau pasileidžia į kitą aikštės pusę. Domarkas į kairę pusę, Dominikas Domarkas palieka savo už nugaros Nikita Trimis, pelnytais taškais. Matulis iš 3 taškų zonas Gintautas ir Nevėžis pataiko dar vieną 3 taškai. Venisevičius. Sušinskui iš toli, Mindaugas Sušinskas ir šiandien abi komandos iš 3 taškų zonos. Pirmasis prie kamulio. Matulis, dar vienas jo bandymas iš toli ir Gintautas Matulis pataiko dar vieną. Valdūno pagalba ir Gabrielius sustabdo. Čia kaip žaidžia dabar Nevėžis. Kamuolį Kėdainių krepšininkai, Braunas jau kitoje aikštės pusėje ir pataiko 3 taškėlėje Braunas. Varnas iš 3 taškų zonos, pataiko Martynas Varnas ir Andrejus Urlebas. Jau net iki 15 taškų. Herstas 2 prieš 2 su Maldūnu, Zaida metimas, kamuolys nenori, tačiau įkrinta į krepšį. Ir Kėdainių komandos penketas, dabar nugarai krepšį, Matulis prieš Brauną. Miniotas per Steponą Babrauską ir dar vieną kamuolį puolime atkovoja Nevėžis. Domarkas 2 prieš 2 su Dimša ir Egidijus. Gana nesunkiai čia suveikia šis paprastinis taškus. Į savo į krepšį praleido Lidiškį, čia puiki. Dzūkijos ataka ir antrą kartą šiame ketvirtyje būtent Egidijus Dimša. Užbaigė ataką taškų jau šio amerikiečio sąskaitoje. Ir vienas prieš vieną niekas neįstengia apsiginti prieš Herstą, čia Jomantas. Kitoje iš ties pusėje atsako. Dar vieną kamuolį puolime, atkovoja Nevėžis. Šiandien tų antrųjų šansų tikrai, kada ekipa susikūrė pakankamai. Ir dar kartą tu 16 taškų. Nevėžis pelnė, atkovoja kamuolius puolime, Babrauskas per Hersto iškeltą ranką, Steponas Babrauskas pataiko artėjant trečio kelio. Maldūno užtvarą, kurią pasinaudojas Herstas metą ir pataiko Zaidas. 25. Petrilevičius lieka prieš Zaidą ir taip, lėtesnis Paulius Petrilevičius, to naudojasi Zaidas Herstas ir Zaida taškas, tiesiog fantastiškas jo pasirodymas, Babrauskas taip pat nusipelno. Ketvirto kelnio pabaigos, Jomantas prieš Junakovičių gynėsi kiek atsitraukęs ir tos erdvės Martinui užtenė. Kėdainių Nevėžis su kamuoliu Junakovičius, jo vadinamasis flauteris ir šaltakraujiškai žaidžia ir viskas. Nevėžis, ar bandys pelnyti 100 taškų, Miniotas bėga. Atliks metimą, ne. Kėdainių krepšininkas kilęs iš šio miesto nemeta. O paskutiniosios atakos metu, nors...